Sveiki, čia Ultų Gimirstim ir aš liūtisiu Grand Shift Auto Vice City Stories Mises ir užsikime pas Ricardo Diaz. Ir Mises pavadinimas Domo Arigato Domestoboto. So, we got a deal, Q? We got a deal, baby! We'll repay you everything we borrowed at 25% interest a week or we work for you. Yeah. Salute! Cheers! That's good stuff. Well, I kill you and your brother with a blunt instrument. Vic! We were just talking about yeah. you. Yeah! Yeah. Yeah? About you boys repaying that money I lent you, huh? What fucking money? What's he talking look, about? Look, I borrowed some money for us from Ricardo, and we're gonna pay him back, okay? What the fuck have you done now? I invested back in the business. I'm sorry, Ricardo, baby, but sometimes brothers get out for mail on you, you know. I know. That's why I killed mine. Boys, relax. Just go do that thing for me and all will be good. Yeah! Wait, hold on. What is he talking about? Look, Ricardo wants us to destroy all of Armando Mendez's bearer bonds. And I know it sounds risky, but trust me, I gotta go on it, because I've done this a million times. Let's just pop, baby. You know, let's just pop. Guess I'm doing this one on my own. Hey, boss, have you seen Lance? Unfortunately, yes. What is it? That's some high-tech gear he ordered. It's up near the Mendez mansion, ready to go. What high-tech gear? What's it for? Lance said something about getting around Mendez's security, destroying their bonds or something. Leave it with me. Ir dabar nuvažiuokime prie Mendezo pastato vietovės ir ten mums reikės kažkaip sunaikinti jo tuos vertybinius popierius arba jo tokias visokias bylas ir kai matėme ten Lensą su Diazu kai mes atėjom pas juos ten sudarė kažkokią sutartį sandėrį. Ir Lensas, kaip matėme, pasiskolino kažkiek pinigų. Na bet, kaip tik jisai mums ir pranešė apie tai. Ir dabar vienas iš Venso žmonių štai vyko, atėjo ir pranešė, kad kažkoks užsakymas atvyko. Kažkokia pristatė aukštos įrangos technologiją. Prie Mendezo tos vietovės. Na ir dabar mes ten kaip tik ir esame pakeliui. Irgi matome, šitą automobilį nėra kartais taip lengva valdyti, nes jisai kartais yra per greitas kai kuriom situacijom. Na bet mes jau kaip tik įvažiavome į tą salą Prawn Island ir čia jau už šito posūkio bus kažkas ir matome čia kažkoks automobilis, furgonas ir mes jį lipkime. Domestobot, where are you? Hundreds. How did Diego talk me into buying that electric trash can? Domestobot loves cleaning. Remote control override. I live to serve. Ir matome, Vikas užvaldė kažkokį robotą, kuris vadinasi Domestobot. Na ir mums su juom reikės surasti kažkokį seifą ir mėginti. Domestobot, I need a drink. At your service, sir. Ir matome, čia tas robotas yra kaip ir patarnautojas.
kuris štai vykdo tuos paslaugėlės tam Armandui. Na ir dabar mes pamėginkime jam atnešti gėrimą iš kažkokio kambario. Nu ir kaip matom, jis nėra toks jau labai greitas. Ir dabar įstraukim ranką, kuri gali paimti visą tai. Ir pristatykime Armandui. Armandui Mendezui. At your service, sir. Ir dabar kaip matome, mes atlikome jam vieną tokią paslaugėlę ir dabar pamėginkime su šitą anteną surasti seifą. Ir kaip matome, čia yra signalo juostelė, kuri gali parodyti signalo stiprumą. Kur yra arčiau, ten bus signalas stipresnis. Ir važiuokime ten, kur signalas tikrai yra stiprėjantis. Ir pamėginkime užčiuoti šitą. Ir mes patekome lyg ir į kažkokį rūsį. Ir matome, signalas čia visai stiprus. Ir dabar, kaip matome, yra kodas, kurį reikia įvesti. Ir matome, kad kodų yra 18 bandymų, 20. Ir matome, jį reikia taip išsiaiškinti. Na bet mes seifą sėkmingai atrakinom ir dabar visą tai uždėkime. Domestovoj, you lousy piece of crap! You've ruined me! Do you require a light? Na ir Viktorui sėkmingai pavyko užvaldyti šitą robotą nuotoliniu būdu. Ir jam pavyko įgyvendinti planą, tiksliau sunaikinti tuos visus vertybinius popierius. Ir matome, Filas mums nusintė žinutę, padėkojo, kad mes tiesiog padėjom Luis ir taip toliau, išgelbėjom. Na ir misija įvykdyta, su jumis buvo tu gimerstymi ir norėtum, kad mums prenumeruotumėt, vertintumėt ir komentuotumėt ir lauktumėt tada kitos misijos. Iki...